Kągi, trys blitz klausimai su Vitu Karosu arba Don Vito. Kuo tu esi pranašesnis, stipresnis už savo priešininką? Manau, mano fight IQ yra žymiai didesnis, esu žymiai ramesnis už jį. Kovos menas ir yra apie tai, kaip tu esi, ant kiek esi ramus, ant kiek gali nusiraminti ir prisitaikyti kovoje. Ir manau, kad šituo aš linkiu, nežinau, ne trim, ne keturiom, ne šešiom galvom. Kovos baigtis. Kovos baigtis, visiškas nukankinimas ir laimėjimas teisėjų sprendimu. Ir ką norėtum perduoti savo priešininkui? Paskaityti knygų, nusiraminti, naktim biškai prisisaugoti, taip pamiegoti. Daugiau nieko, tik palinkėjimai. Nieko blogo, tik palinkėjimai. Tai buvo trys blitz klausimai, Don Vito. Gerbiami žiūrovai, trys klausimai su Matu. Matai, kuo tu esi stipresnis už savo priešininką Vitą Karosą? Va, smegenim ir dar rankom. Kovos baigtis. Antras raundas, nokautas. Ir ką norėtum palinkėti savo priešininkui? Norėčiau palinkėti likus porą dienų iki kovos, negauti tos traumos. Na kągi, tai buvo Matas, pasižiūrėsime, kaip jiems seksis.